Toliau. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga kandidatė į Seimo narius Aleksandra Minajeva. Prašau. Sveiki. Esu Aleksandra Minajeva. Dirbu Vilniaus technologijų dizaino kolegijoje lektorė. Dėstau atsinaujančius energijos šaltinius dalykus, pastatų inžinerinių sistemų dalykus. Ateidama į politiką, nuspręsdama ateiti į politiką, pasidomėjau visom partijom, kas ką siūlo, jų nuostatai, istorija. Ir atradau Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungą, kuri labai atitiko ir mano norus, ir mano gebėjimus, kur aš galėčiau ir save realizuoti. Ir įstojau šią partiją sąmoningai, nuspręsdama, apsvarstydama. Ir šiuo metu esu kandidatas į Lietuvos Respublikos Seimą Medininkų apygardoje. Mūsų partija skiriasi turbūt tuo, kad mes rašėm programą ne su pažadais, o tai yra mūsų veiksmų planas. Dėkoju. Jūs kandidatavote į Vilniaus rajono merus. Taip. Ko jūs taip traukia tą politiką? Noriu tikrai kažką pakeisti, tikrai pavargau su draugais, giminėm aptarinėti, kas negerai, ir atėjus į Lietuvos žalių ir valstiečių partiją supratau, kad tikrai galiu kažką pakeisti. Esu paprastas žmogus. O gal galite vardinti konkrečiai, ką jūs norėtumėte pakeisti? Pirmoji eilė gyvenimo lygį. Padaryti žmogų laiminga ne tik tą prasme, kad jis gaus daug pinigų, bet kad tikrai suteikti jam orumo. O kai yra orus žmogus, tai yra ir stipriai valstybė. Tai gyvenimo lygį pakeisti, tai kitaip sakant, padidinti pensijas? Net tame reikalas, kad tik padidinti. Ir mūsų programoje yra nuoroda, kad mes nežadam kaip kitos partijos, kad pakelsim minimalų atlyginimą iki tokio lygio. Ne, mes ir deklaruojame, kad reikia žiūrėti ir valstybės padėti, ir minimalią algą tiesiog derinti ir pagal kainas, ir jie... Tai kaip kažkaip... Jūs įsivaizduojat minimali alga, kiek galėtų būti, sakykime, kokiais 20-aisiais metais, vat štai visos partijos kalba savo programuose apie... Tikrai skaičiais nesakysiu, nes niekas negali pasakyti, kokia bus infliacija, kokios bus kainos, ir pasakyti, kad bus 1000 eurų atlyginimas, bet gal kainos bus ir tas 1000 eurų, nu, bus kaip šiai dienai tie 300 eurų. Jeigu apie jūs asmeniškai, kiek pavyko surasti informacijos, Facebook paskyroje jūsų vardas yra Aš Kupidonas. Ką čia reiškia? Rinkėjas ieškos jūsų vardas Aš Kupidonas. Facebook paskyra, aš manau, tai yra daugiau privatus sektorius ir... Socialinė žiniasklaida tai yra. Socialinė, bet mano noras sukurtas, ir kaip kandidatė mes turime puslapį Vilniaus rajono Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungą, kur galima rasti informaciją, o asmeninis gyvenimas yra asmeninis gyvenimas. Bet jūs suprantat, kad Seimo nario asmeninis gyvenimas tampa viešų gyvenimu? Taip, suprantu. Kokiomis pagrindinėmis problemomis jūsų manimo turėtų rūpinti Seimo narys? Žmogaus gerbė. Žmogaus orumų. Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis, kandidatas į Seimo narius Liudas Kaškonas. Prašau. Labą dieną. Sakau gerbiamim kolegom, reiškias kandidatam į medininkų vienmandatėje. Mes su Liudas Kaškonas. Esu gimęs augęs Suvalkijoje, išvykęs mokytis į Vilniaus rajoną, į Vilniuje mokiausi. Reiškias, baigiau ten aukštąjį mokslą, turiu vadybinį įsilavinimą. Daugiau negu 10 metų turiu darbo patirties vadybinės. Dėl kalbų čia vedėja klausė, reiškias, moko šiek tiek rusų, labai silpnai lenkiškai kalbu, moko anglų kalbą, nes tenka bendrauti su teikėjais, ne pačiu aukščiausiu lygiu, bet tiesiog... Taip pat atvykau gyventi į Vilniaus rajoną, pragyvenęs 8 metus Vilniuje, ir pamačiau, kad galiu prisidėti prie Vilniaus rajono gerbūvio, prie Vilniaus rajono kūrimosi, ir reiškias gerbūvio kūrimosi, prie bendruomenių steigimo, prie žmonių švietimo, prie bendrų socialinių ir kitų problemų sprendimų. Tai reikėjo į valdybės tarybą kandidatuoti, ne į Seimą? Praeitis rinkimais kandidatavau, bet, reiškia, nepasitikėjau taip rinkėjai. Tiesiog
tai bandau dar kartą. O kiek kartų dar bandysite, jeigu ir šį kartą nepavyks? Iš tikrųjų, reiškia, tas limitas nenustatytas, aš esu žmogus toks, kad nu, esu pakankamai atkaklus, reiškia, laukiu savo eilės, kol pribręsiu, subręsiu, kol rinkėjas manim pasitikės, kuris žinos, kad aš dirbu sąžiningai rinkėjui, tam žmogui, kuris tikisi iš manęs pačio geriausio reiškės rezultato ir laisvo oraus žmogaus Lietuvoje. Čia labai tai populiariai pasakysiu, nemažai rinkėjų turi tokią vieną mėgstamą frazę, visi valdžioje vagys. Kaip jūs įrodysite, kad jūs netoks? Reiškia, kadangi tokie įrodymai ir pareiškimai, kad esu, reiškia, toks nesažiningas ar dar kitoks žmogus, nėra man pareikšti. Esu bendruomenininkas, bendruomenė manim pasitiki. Daugiau negu 600 žmonių yra mano bendruomenės, reiškia, nariai. Taip pat esu išrinktas Vilniaus krašto, bendruomenių asociacijos judėjimo Vilniaus kraštas pirmininku. Žmonės manim pasitiki, tai pasitikėdamas tuo galiu atsakyti, nu, kad esu sažiningas žmogus. Jūs taip esate vienmandatės kandidatas, bet einate į rinkimus kartu su liberalų sąjūdžiu, kuris pastaruoju metu turbūt pasitikėjimo daugam nekelia. Mano nuomonė asmeninė yra tokia, kad kiekvienas žmogus turi teisę rinktis, su kuo ir kokioje partijoje ir su kuo eiti. Taip, mes šiek tiek savo reputaciją neprikaištingai galbūt aukojame, bet nėra žmonių be praeities ir nėra žmonių ateitis, mūsų laukia geresnė tiesiog. Aš pasitikiu liberalais, turiu daug gerų bendraminčių šioje partijoje ir todėl kandidatuoju su jais kartu būtent Seimo rinkimus. Darbo partija, kandidatė į Seimo narius Kristina Bartko, prašau. Esu Kristina Bartko, kandidatuoju nuo Darbo partijos Medininkų rinkimo apygardoje. Politikoje esu nenaujokė, rinkimuose dalyvauju jau ne pirmą kartą. Esu išrinkta Vilniaus rajono savivaldybės tarybos narė. Gyvenu Vilniaus rajone, todėl gerai žinau čia gyvenančius žmonės. Žmonės vis labiau pasitiki manimi ir tai rodo vis gerėjantis rinkimų rezultatai. Iš rajono gyventojų sulaukiu vis daugiau kreipimusi su problemomis, su skundais ir kurias maksimaliai stengiuosi spręsti. Dirbdama taryboje, nuolat stebiu dešimtmečiais nesikeičiančios valdžios savivolę ir piknaudžiavimą viskuo, kuo tik įmanom. Negaliu su tuo taikstytis, todėl drąsiai ir garsiai kalbu apie krašto problemas. Esu pasiryžusi keisti Vilniaus rajono kraštą. Esu pasiryžusi permainoms. Permainoms kviečiu pasiryžti ir jūs. Ačiū. Įvardinkit savo konkretų darbą ar pasiekimą, dėl kurio jūs būtumėte verta būti išrinktas Seimo nariu. Na, Vilniaus rajono savivaldybėje jau esu antri metai kaip tarybos narė. Nesutinku su rajono valdžia, kuri radikaliai atsisako kažką tai keisti žmonių naudai, kažką tai daryti, kur radikaliai yra statomos sienos tarp lenkų, rusų, lietuvių. Tai kovoju visuomet už kiekvieną žmogų. Aš neskirstau žmonių pagal tautybės. Dėl to aš noriu, kad Seime, jeigu būsiu išrinkta į Seimą, kad būtų tas bendradarbiavimas. Kad nebūtų nusistatymas, ar tu iš vienos partijos, ar tu iš kitos. Nes mes dirbame tautai, dirbame visai Lietuvai. Apibūdinkite šiek tiek save. Trys jūsų privalumai ir trys trūkumai. Privalumai esu jauna, energinga, drasi. Nebijau reikšti savo nuomonės. Nuo trūkumų nežinau, gal vyro reikėtų paklausti. Jūs dirbat sveikatos ir socialinių reikalų komitete. Taip. Kokia yra minimalinė darbo socialinio draudimo išmoka? Kalbant litais. Eurais dabar jau reikia kalbėti jau 2 metai. Gerai. Minimali socialinė nedarbo išmoka yra apie 100 eurų. Teisingai, 102 eurų, jeigu tiksliai. Kokiamis kalbomis kalbate? Lenkų, rusų, anglų. Pasakykit visomis trijomis kalbomis, apibūdinkit šiandienos orą. Trumpai. Dzisiejas bardzo piękna pogoda. Сегодняшняя погода действительно очень хорошая.
Today is the great weather. Thank you. Ačiū. Taip, ir toliau paskutinis kandidatas, Lietuvos Lenkų rinkimų akcija, Krikščioniškų šeimų sąjunga, Česlav Olševski, prašau. Labą dieną, gerbimieji rinkėjai Medininkų apygardos. Esu Česlav Olševski, gyvenu, gimęs Vilniaus rajone, Lavoriškio seniūnijoje. Esu teisininkas, vidaus reikalų ministerijos pensininkas, 25 metai atitarnavęs ten ir nuo 7 metų 2000-ais. Esu tarybos narys, jau beveik 10 metų. Turėjau labai nemažai visokių pareigų, administracijos direktoriaus pavaduotojų, apskrities viršininko pavaduotojų, departamento direktorių ir dabar esu mero pavaduotojas. Esu vedęs, turiu sūnų, jaunas tėvas, su vaiku 12 metų ir esu tos partijos atstovas, kuria yra neįsivėlusi į korupcijos skandalą, kuria vakar palaiko prezidentės veto, sprendžiant darbo kodeksą. Ta partija, kuria reitingas stabiliai auga ir nesurišta su verslo įsiskolinimu, neįsipareigota dėl jokių skolų verslininkam. Skolų verslininkai. Nu, esmė tokia, kad mes matom, kad kaip seime vyksta balsavimai. Ir skolų ar paskolų? Ką jūs čia turėjote menį? Duokit man atsakyt. Aš noriu pasakyti to, kad kas liečia net darbo kodekso primant sprendimą, kurią vietavo mūsų prezidentė, mes būtent ir palaikėm dėl to, kad niekom nesam įsiskolinis. Aš įtariu taip, kad kažkas matyt, turi kažkokią naudą būtent balso taip, kaip nėra naudinga mūsų žmonių. Tai kas įvardinkit konkrečiai, jeigu čia žerėt tokius kaltinimus kažkam? Aš nekonkrečiai nevardinsiu, kadangi tiesiog matau tą tendenciją. Kas liečia darbo kodeksą, paskutinis mūsų geras pavyzdys, kas liečia to balsavimo. Antras dalykas, mūsų partija visada palaikydavo profsąjungos atstovų ir kitų tokių. Šiek tiek apie jūs patį dar norėtųsi sužinoti, čia pakalbėjot apie ką partija siūlo, bet apie save truputėlį papasakokit. Aš manau, pasakėt, kad vedės tai, bet kokios jūsų, pavyzdžiui, kokie jūsų kaip asmenybės privalumai? Asmenybės privalumai, man atrodo, kaip kandidato labai neblogi, kaip pasakiau, jau turiu patirties skirtingose pareigose, vidaus reikalų ministerijos dirbės. Tai aš ne apie pareigas, aš labiau kalbu apie tai, koks jūs žmogus esate. Kaip žmogus, man atrodo, kad neblogas, jeigu praėjo esmė tokia, kad noriu pasakyti to, kad buvo teritorijų susirinkimai ir būtent mane kaip kandidato iškelė visose apylinkose į Seimą. Tai manau, kad aš neblogas. Tai gerai, tai trys privalumai, trys trūkumai jūsų. Mano privalumai, sakau, kad turiu patirties dirbant skirtingose pareigose, čia yra geras privalumas, manau. Esu jaunas, energingas ir pasiruošęs dirbti. Gerai, o trūkumai? Trūkumų, aš sakau bažnyčiai savo, manau, kad čia nebūtinai. O rinkėjas ne kunigas, ar ne? Taip. Gerai, kiek kalbų mokate? Dvi kalbas, užsienio ir valstybinė kalba, rusų, lenkų ir lietuvių. Rusų, lenkų ir lietuvių, gerai. Esat kada nors dėvėjęs Georgijaus juostelę? Taip, esu ir kas metą darau ir darysiu ateičiai, kadangi, man atrodo, labai gerą pavyzdį paskutinį parodė mūsų šventas popiežius Petro aikštai ir manau, kad čia nėra ko bijot, kadangi ta juosta yra švento Jurgio simbolis, kuris. Ir dar kai koks simbolis, žinot ar neturbūt? Aš žinau, kad yra simbolis, bet iš kitos pusės galiu pasakyti, o kur yra parašyta, kad uždrausta nešiot tokią juostą. Tai niekas neuždrausta nešioti, svastiką galit nešioti. Mes gyvenam demokratiniam šaly ir aš manau, kad čia toksai dalykas čia buvo žuvusių pagerbimas ir pagarbos ženklas jų šeimos nariams, kurie. O Ukrainos pagarbos ženklas jums čia negalioja šiuo atveju? Čia galima labai. Ukrainoje. Aš žinau, kad Ukraina yra, jis nepopuliarus, čia viskas, kaip suprantu tą dalyką, bet iš kitos pusės čia nereiškia, kad ta švento Jurgio juosta žemina, kaip pasakyti, autoritėtą. Čia galima daug prisikalbėti, kas liečia į pačios vaivorykštės. Tai.
Vaivorykštės, ką jūs turite omeny? Taip, kadangi Dievas sako, kad daugiau gyvenime potvinių nebus mūsų žemėje, dabar žinot, kieno čia yra simbolis. Už tai ir simbolį galima, simbolį kiekvieną galima, man čia yra šventas simbolis, švento Jurgio jūs. Dėkoju kandidatams už prisistatymus. Kitas mūsų debatų raundas bus klausimai vieni kitiems. Tai pasirinkite vieną iš savo oponentų ir užduokite jūs dominantį klausimą. Tai vėlgi nuo pradžių pradėsim. Socialdemokratai, Algis Vaitkevičius, prašau. Tai aš kažkokiam kolegui galėjau užduoti klausimą. Taip, jūs galit kažkuriam iš, tai, iš savo galbūt kolegų. Galbūt iš tikrųjų Lenkų rinkimų akcijos krikščioniškos šeimų, reiškia, sąjungai norėčiau užduoti klausimą. Jeigu jūs pereisit 5% barjerą, tai ar jūs planuojate eiti su kažko tai į koaliciją, ar liksit opozicijai ir prie savo senų principų? Ačiū. Kad mes perkelsim 5% barjerą, mes neabijojom. Ir kas liečia, kas eit į koalicijas, tai be abejo, man atrodo, kad šiais... Politika yra toksai dalykas. Mes esam pasiruošę su visais eit. Pagrindas toksai, kad nebūtų vėl korupcijos skandalų šitoj. Nu, vėl yra tokia dabar situacija, kokia yra, bet mes, principiai, pasiruošę bendradarbiauti su visais. Tame tarpe jis socialdemokratai. Ir buvo taip, ir bendradarbiavom, man atrodo, buvo neblogai. Bet jums kažkas nepatiko? Ne, Renato Citacka čia nepriko iš vis. Esmė tokia, kad mes patys išėjom, kadangi supratom, pas mus buvo ir rinkiminėje programoje įtraukta nemažai tokių punktų, kurie tiesiog buvo ignoruojami ir nevykti. Bet žinokit, valdyti yra sunkiausia, ten daugiausiai kritikos. Mes puikiai tai supratom, Vilniaus rajone valdom, gan sėkmingai čia. Ir tai gali tik pasigirti, daug dievė kiekvieną savivaldybę turėtų tokius rezultatus, kaip mes turim. Nes iš tikrųjų daug nesutvarkytų klausimų žemės reformai yra pati... Kas reikia žemės reformos, atsakysiu taip. Ir buvo žemės ūkio viceministro pareigos, tikrai galima buvo žmonėms padėti šitoj srityje. Taip pat švietimas, nereikėjo tiesiog tokių pozicijų paleisti. Nu, čia mano nuomonė. Kas liečia žemės reformos iš vis... Geriau patylėti, kadangi čia tik daug yra korupcijos skandalų, būtent čia, pradedant nuo konservatorių lyderio buvusio, kuris gavo 6 hektarai netoli Bezdonių seniūnijos. Ir esmė tokia, kad mūsų tie gyventojai, kurie nuolat gyvena, negavo tos žemės. Už tai mes gal šiek tiek ir atrodom blogiau. Bet čia, kas liečia žemės ūkio ministro pavaduotojo, mes tokios pareigos ir neturėjom. Kad jūsų žiniai, mes turėjom energetikos ministro pareigą. Aš apie viceministrą. Ir man atrodo, kad gan sėkmingai vykdė. Turėjo menį, ne ministrą. Prašau. Viceministrą turėjo menį. Viceministrą. Ponia Leokadija. Ūkio. Mhm. Ir žemės ūkio taip, Leokadijos tai turėjom, taip. Ir ką galėjo, tik darė ir važinėjo, susitikinėjo su mūsų gyventojais. Ir man atrodo, labai daug padėjo, bet neįmanoma padėti po tokios reformos, kad kur, kokioje valstybėje yra perkeliama žemė. Čia iš visų. Ačiū. Tėvynės sąjunga, krikščionys demokratai, Gediminas Kazienas ir jūsų klausimas. Na, aš turbūt irgi tada norėčiau paklausti Lenkų rinkimų akcijos atstovą. Tiesiog taip sutapo. Jūs pastoviai teigiate, kad jūsų partija yra nesusitepusi, nepakliuvusi jokius korupcijos skandalus ir panašiai. Aš norėčiau jūsų paklausti, kaip jūs tada vertinate prieš keletą metų pasirodžiusi valstybės kontrolės išvadą, kad mokinio krepšelis buvo dalinamas neskaidriai ir nesąžiningai. Čia vat prieš metus gal buvo toks vėlgi išviešintas reikalas dėl kelio nutiesimo čia Vilniaus rajone prie jūsų partijos lyderio namų, kur šalia keliai visiškai netvarkyti. Taipogi dėl žiniasklaidos tam tikrų priemonių rėmimo iš savivaldos lėšų ir panašiai. Kaip jūs tai paaiškintumėte tada? Ar tai nėra būtent... Galiu atsakyti tik tiek, kad šitie kaltinimai daugiau yra, kaip pasakyti, kaip skelbiami per žiniasklaidą, per visokius portalus. Mes visada į kiekvieną kaltinimą duodavom mūsų internetinį svetainį savivaldybį, duodavom argumentuotą atsakymą, su kuria galima ir dabar susipažinti. Ir tai nes... savivaldybė ir partija, atleiskit, prašau. Kas liečia partijos? Tai ar dabar... Jūs klausėt mane, kad liečia kelio mūsų partijos lyderiam. Tai partijos valdybė beveik tas pats. Ne, ne, tai mes tai suprantam arba nubandom įsiaiškinti, bet tegul ponas... Aš puikiai atsimenu, kad buvo paneigimai į kiekvieną būtent tą klausimą, apie kokią jūs paminėjot. Mūsų internetinį svetainį. Tame tarpe, kas liečia lyderių ten paklotą kelią. Buvo tas kelias ir tiesiog buvo atstatytas, kadangi buvo ten klojami vamžiai. Į kas čia tokio? Ir į
visus kitus tos Pone kaltinimus. Čia turbūt, aš gal jūs patikslinkit klausimą, arba aš tai padarysiu, kalba apie tai, kad jūs teigiate, jog tai yra labai sąžininga partija ir visiškai nesusitepusi. Jūsų kolega sako, kad taip nėra. Tai va čia jums reikėtų argumentų. Argumentas yra, išvardinkit vėl konkrečiai atveju. Tai dabar, išvardinu. Aš daviau jums atsakymą, kad mes į kiekvieną tą kaltinimą davėm argumentuotą atsakymą, su kuria galima susipažinti. Ir vėl, man atrodo, kad to užtenka. Gerai, ačiū. Toliau, Francija Kubovski, tvarka ir teisingumas jūsų klausimas. Nu, tada irgi. O kitiem neturit klausimų? Nu, ne, kadangi valdžios atstovas Vilniaus rajono mero pavaduotojas. Tai bet Seimo renkam, ne Vilniaus rajono mero. Tai aš tokį klausimą norėčiau, jeigu jūs būtumėt išrinktas Seimo narių ir būtų Seime balsavimas dėl tiesioginių seniūnų rinkimų. Ar jūs balsuotumėt už ar prieš? Taip, mes būtent apie tą ir rašome pra savo programai, kad mūsų nuomonė, kad reikia grįžti į aplamai rinkt seniūnijos tarybą, kaip čia yra tokia panašiai situacija Lenkijoje. Ir tikrai, kad jeigu bus seniūnas išrinktas demokratiniu būdu, mūsų nuomonė, kad būtų tik nauda nuo to ir mažai to, aš siūlyčiau dar, kad būtų seniūnija gauta dar ir kažkokią savo samatą lėšą, su kuria galima laisvai disponuoti. Bet ta, kur panaudot klausimą tos lėšos, turi spręs būtent tą tarybą, apie kokią buvo anksčiau. Ačiū. Aleksandra Minaeva, Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga. Aš turbūt net nežinau, pas ką kreiptis. Norėtųsi užduoti vieną vienintelį klausimą, kuris turbūt domino daugelį gyventojų, tame tarpe ir mane, ir ne kaip kandidatė, o būtent kaip rinkėja. Tai valdančiom partijom gal vienas atsakys, gal keli. Jūsų programose visur yra įrašytos minimalios algos, didinimai ir kas Seimo rinkimai, viskas kartojasi, viskas tas pats. Kas jums trukdė tai pasiekti ir padaryti dabar, kur jūs valdžioje? Tai čia socialdemokratams turbūt tvarka teisingumas, taip, darbo partija. Tai aš galiu atsakyti į šitą klausimą. Darbo partija prieš pereitus rinkimus savo programoje aiškiai pažadėjo žmonėms, kad bus padidintas minimalus atlyginimas. Savo pažadą darbo partija įvykdė 90%. Tai yra minimalus mėnesinis atlyginimas per šiuos 4 metus buvo didinamas net 5 kartus. Ir tai yra ne pabaiga. Ir dabar mes, eidami į šiuos rinkimus savo programoje, siekiame, kad tas minimalus atlyginimas didėtų dar daugiau, kad jis siektų 656 eurus. Bet iš kitos pusės, jeigu mes pasižiūrėsime indeksavimą kainų ir minimalios algos, tai tas kėlimas buvo neišvengiamas, nes kitaip visi žmonės atsidurtų žemiau skurdo ribos. Ir jūs deklaravote pakelti tikrai ne iki tokio lygio, kiek pakėlėte, lyginus su kainų indeksavimu. Taip, mums pritrūko 20 eurų. Tačiau tai jau yra mūsų nuoseklumas. Mes didiname tai kasmet. Kalbant apie indeksavimą, tai jūs turėtumėte žinoti, jeigu žmogus gauna daugiau pajamų, vadinasi, jis tas pajamas išleidžia. Jis žino, kur tai geriausiai išleisti. Vadinasi, vidaus vartojimas padidėjo, o vidaus vartojimo didėjimas skatina ekonomikos augimą. Taip, bet jūs nepakėlėt iki galo tas. Tai palaukit, mes 5 kartus nuosekliai kėlėme darbo minimalų atlyginimą. Bet 4 metus vis tiek nepasiekėt. Jūs iš viso nežadėte nieko kelti. Mes žadame tik tai pagal indeksavimą žiūrėti. Na labai abejoju, jeigu jūs skaičių nesakysite, kad jūsų siekimybė bus padidinti minimalų atlyginimą. Ne tik minimalų. Eina visai kita kalba, eina apie indeksavimą ir eina kalba apie mokesčius. Na, aš manau, atsakiau klausimą.